Turime čia E39 su M62 varikliuku, čia kažkada dar srautų matuoklėjom keitim. Esmė, kad dabar yra pagrindinė problema, kad šalta užkūrus su barška. Tai čia garantuotai bus grandinės ten įtempės, nubirės ar kažkas tais. Tai esmė, kad nu ir keisim pagrindinę grandinę, tarp velenėlių grandinės ir vanusius turbūt irgi perinksim.
Taigi dėl šitų Max Speeding Rodo įrankių pastatymo biškį yra pas juos grybų. Tai šiaip viską pataisiau, dabar jau galima naudoti normaliai, bet jeigu nusipirki, tai tik nusipirkęs jų nelabai gali naudoti. Nes yra tokių niuansų, kaip pavyzdžiui Vanuso solenoidą išsukti čia tą galvutį tokią Special Edition. Čia nebuvo normaliai ištekinta ir nelindo jinai tiesiog. Ten, nu, tiesiog nedadaryta, tai reikėjo iššlifuoti, kad galėtų užsidėti. Tai dabar užsideda, viskas ok. Čia nebuvo sriegio, tai aš jį padariau. Dabar irgi viskas ok, kad įsisuktų čia tas įtempėjas. Su tuo viskas gerai, čia tie tinka, šitie tinka. Toliau su vanu, su šitais plokšteliais, kur užsideda. Vienas kaip ir tiko. Jo, vienas tiko, šitas viskas ok. O su šitu biškiu buvo problemėlė, kad ta pozicija netiko, ta prasme, biškį. Tai reikėjo pagal kitą, ta prasme, nu, kito komplekto pastačiau pagal tą, tada ten, žodžiu, priveržiau ir tada šitą užsimečiau, kad, nu, kad žinot, kurioje vietoje turi būt. Tada viską pasistačiau, biškį čia perstačiau, perklifau už tai, kad, nu, žodžiu, vėlgi buvo nedadaryta ta vieta. Čia paskui biškį išlindęs varščiukas. Tiesiog tokius vat, mini modus, kad jisai užsidėtų ir tiksliai šitas papipukas atsidurtų ten, kur reikia. Nu ir dabar irgi viskas čia ok veikia, jau šitas komplektas yra dirbantis. Nu, bet vis tiek, kai nusipirki komplektą pastatymo ir tau reikia dar jį pastatyti, kad jisai galėtų pastatyti degimą, tai žodžiu, tai vat. Turime E30 kupę. Kitaip sakant, geras daiktas. Na ir čia yra reikaliukų, kad sunkiai kuriasi, šiltas ir šaltas. Žodžiu, viską peržiūrėsim, kaip čia kas. Ir kaip tik dabar pažiūrėsim, kaip čia jisai sunkiai kuriasi, nes nieko aš dar kol kas nežiūrėjau. O, tas garsas tai toks plemba įdomus. Čia beje variklis 2,5, jo 2,5. Ai, nu čia gal starteris. Būt gerai čia man jį užsikurti ir nuvažiuoti iki garažo.
Smirda benzu, tai gal kažkas su kibirkštim arba per daug benzu. Nu, gerai, atsidarom kapotą. Sveikas gyvas. Čia kažkas, matau, biškį netaip padaryta. Nu, bet čia, aišku, nebūtinai turi būti smėtame. Ai, čia matau, kad neoriginaliai dusipusė. Reikia, matau, žmogui tokios pačios plokštelės kaip pas mane. Ar bent panašios. Tai žodžiu, taip, srautas čia, aišku, sakė, srautas keistas yra. Žarna nauja, matau, tai čia turėtų būti sandaru. Čia, tai aišku, mes taip greit nieko nepažiūrėsim, bet... Žodžiu, man dabar misėtų jį įsivaryti į vidų, tai... Būtų visai malonu kažkaip, tai... Čia kažkas tai buvę, čia kokios gal dujos, nežinau, gal ne. Bet kažkas įdomu. Čia masė kažkaip ne vietoj biškį, matau. Palauk, tai šito masė turi būti ant stakano prisukta, taigi. Gal netgi ir čia gali būti bairis, nu bet jeigu yra iš variklio masė išeinanti normali, kuri, palanoj pusė turbūt turėtų ten, va matau, kad yra kažkas tai laidukas eina masės. Nu, aišku, kaip jam ten sekasi nait. Nu, čia įdomiai, be hamuto, ai, čia grįžtamas, nu bet vis tiek reiktų uždėti hamutą. Čia dar vienas hamutas pasiklydėlis. Tai čia gal jis ir yra. Neuždėtas. Nu, žodžiu, žiūrėsim. Ai, va, matau, jau izoliuota, tai čia buvę jau su dujom reikalai turbūt kažkokie tais. Taip, tai kadangi jaučiam, kad benzo kaip ir paduoda, tai su purkštukais ta fiškė nelabai gal gali būt. Nu, bent jau grieb turėtų ant vieno ten ar kažką tokio, jisai taip tik biškį bandė, dabar jau nebandu. Tai kas dar čia gali būt? Čia matau irgi biškį turbūt pridujinta. Kodėl čia eina tie papildomi laidai? Ar čia kokie slapukai dėti? Nu, žodžiu, kažkas neoriginal. Prisijungiam prie senelių ir pažiūrėkim, kas gero rodo. Aušinimo skysčio temperatūra, įsiurbimo temperatūra, čia gal voltažą rodys. Pažiūrim gazo padėtis. Čia normalu, čia normalu. Čia akumas normalu, gazas, pilnas gazas, mato pilną gazą, šaunuolis, gerai, laisvaiga, mato laisvaiga, šaunuolis. Toliau, suksim starteriu, ką žiūrėsim, ar jisai mato apsukas, taip, apsukos, tada kuro siurblys ar įsijungia. Čia jau purkštukus ir tai jisai tikrai aktyvuos, jeigu, žodžiu, matys sukius. Tada, na, šitą galim, bet čia tik tai užkūrus, manau, kad jį parodytų. Taip, turim tris reikaliukus ir reikia bandyti kurti, žiūrėti, ar pompa įsijungia ir ar mato jis apsukus. Pompa veikia, apsukus mato. Pabandom aktyvaciją padaryti. Norėčiau kuro siurblį, bet čia nėra. Nu gerai, tada purkštukus pažiūrėsim ar valdu. Tiksliau sakant, paklausysim. Čia šitam atjungsim laisvą eigą, kad nebirgstų. Purkštukai girdisi, kad takši. Kiti irgi girdisi, kad takši. Tai reiškia, kad kuro paduoda. Purkštukai bent jau. Bet koks lėgis neaišku, bet lėgis sakė lygti tikrino gerai. Tai jisai kuro gauna, purkštukus atidarinėja, lėgis turėtų būti geras, kaip sakė tikrino. Ir lieka turbūt kibirkštis, tai gali būti, kad šitą uždegimo rytį yra bloga, arba koks signalas neteina. Nu žodžiu, gali būti, kad silpna kibirkštį duoda. Arba skrėjikas ten, aš ten turėjau lygti žiūrėti kažką, tai nežinau, ar sakė, neatsimenu. Nu žodžiu, turbūt stumsimės, mes į vidų žiūrėsim ten tuos reikalus visus uždegimu. Nu dar purkštukus atidarinėjom kelius, kad dabar tai kuro ten turėjo paduoti realiai. Tai jeigu kuro šiaip jam trūktų, tai dabar turėtų kurtis. Tu matai?
jisai norėjo kurtis. Tai visgi sukūrų kažkas gal? Išsisukom žvakės ir jos tokios, sakyčiau, sausokos. Tikrai nėra, kad būtų užpiltos ar kažką tai, tai gal tada ir sukūrų problemos. Žodžiu, dabar susimesim žvakutės, pažiūrėsim vizualiai, kaip kibirkštis pasiduoda į visus. Su kibirkštim panašu, kad viskas ok, labai tvirta kibirkštis, viską kaip priklauso. Tai dabar tada lieka kuras, arba nelaiku kibirkštis. Ne, nu, bet būtų nelaiku kibirkštis, tai ten būtų šaudimai visokiai. Tai vienas dalykas, kad strigę purkštukai toksai variantas gali būti. Dabar tai galvoju, kaip čia geriau padaryti tą bandymą. Kitas dalykas, tai reikia pažiūrėti, ar kuros rublio rėlė veikia, arba tiesiog ją pajungti, kad jinai paduotų tą kurą. Tai, žodžiu, manau, ant greičio susirasim, kuri čia tarėlytė kuro ir pabandysim užtrumpinti. Išsilupom rėlytę, nežinau tiksliai ar čia kuro yra, bet tiesiog man pirmiausia reiks sužinoti, kaip šitą rėlytę užtrumpinti, tada žiūrėsim, ką jinai aktyvuoja. Tai tas užtrumpinti reiškia, kad imituoti rėlytę, kad tiesiog aš laidukus sukišiu į kontaktus, nu, grinai, ta prasme, veiktų kaip rėlytė suveiktų, bet aš tiesiog įsijungiu. Tai žodžiu, suvedėm kodą rėlytės ir išgooglinom labai greitai jos veikimo principą tos rėlytės. Tai reiškia, čia jinai be diodo galima į ketvirtą arba į aštuntą kontaktą jungti pliusą minusą, ta prasme, nesvarbu pliusas minusas ar atvirkščiai pliusas minusas, o šeštas ir antras yra srovė ateinanti ir išeinanti. Tai reiškia, čia iš tikrųjų tai gal man 30, ne šeštas, nežinau, kodėl čia viršui tie kontaktai, kam jie iš viso čia skirti, nes iš esmės tai 30, 85, 86, 87, o šitie vat, lygiai tas pats yra ir antrėlytės. Čia vat tie skaičiukai, tai man reikia 30 ir 87, tai 30 ir 87. Ir kaip matom, čia jie pajuodę, pakaitę. Matosi, kad per juos teka didesnį įtampą ir žodžiu šilta jiem būna. Tai aišku, gali būti ar rėlytė jau pavargus ir panašiai, visokų čia variantų gali būti. Štai mes dabar pabandysim tiesiog 30 ir 87 užtrumpinti. Kadangi čia dedasi jinai šitaip. Taip, tai 30 šitas kraštinis, 87 šitas. Tai mes dabar tiesiog laiduką paimam, čia kišam. Ir tada turi veikti, kad ir ką čia valdytų. Čia žodžiu, gali būti kuro siurbliukas, gali būti lemdo zondas ir dar kažkas. Tai, žodžiu, pagal klausą mes klausysim, kas čia vyksta. Taigi susiradom, kad ši čia yra siurbliukas, galim dėti atgal į šitą rėlytę, kaip ir buvo čia. O ši čia pajungus, girdim siurbliuką. Tai dabar, ką mes pažiūrėsim tokį paprastą dalykėlį, ar ateina kuras. Čia yra grįžtamas. Čia grįžta į baką, čia iš reilo, nu taip sakant, čia yra paduodamas į reilą ir iš reilo reguliatorius reguliuoja kurą ir paduoda čia atgal. Čia numoviau kažkaip labai sausą, tai man kažkaip tas kuras nelabai atrodo, kad pasiduoda puikiai. Tai mes dabar tiesiog, nu esmė, kad kai pajungiam siurbliuką, turi čia grįžt kuras. Užsimausim žarnelę į kažkokį bakelį ir matysim, ar grįžta. Siurbliuką dirba. Kuras. Negirdžiu, kad jis ateitų čia. Nepaduoda kuro. Tai nepaduoda kuro, tai kaip tas lygis gali būti geras, jeigu kuro nepaduoda. Gali būti keli variantai. Nėra kuro. Siurbliukas pajungtas atvirkščiai, pliusas į minusų. Grįžtamas su paduodumu negali būti sumaišytas, nes tada per grįžtamą čia varytų. Tai reiškia pliusas į minusų sumaišyti. Arba nėra kuro. O kodėl jisai griebė, tai vat, iš tikrųjų griebė gal dėl to, kad šiek tiek yra reilė kuro. Ir ypač kai karšta diena, tai kuro to biškai patenka ten. Smėtume, kad nepaduoda dabar kuro ir grįžtama. Dabar padarysim taip, kad numausim paduodamą ir paduosim tiesiai į... Nu, iš tiesiai paduodamą turėsim, nes čia nereguliuoja slėgių. Ir paduodamas, tai jeigu tarkim siurbliukas yra miręs, visai nesukelia slėgių, nu, toksai pusgyt. Tai tada čia turėtų vis tiek dabar paduot kurą, jeigu numausim ir iš tiesiai iš to pažiūrėsim. Tai tokiu atveju, reiškia, siurbliukas yra nekazika. Taip pat dar kuro filtras nekeistas, paliko ant keleivių sėdynės, tai gali tas būti išsikišęs, bet tai jau aš nežinau, kaip jis turi būti išsikišęs, kad nesukeltų slėgių ant neužvesto variklio. Nu ir tas siurbliukas iš tikrųjų taip kaukė,
Ta prasme, jis turėtų biškį žemesnių tonų dirbti, kai dirba. Jis toks vėdas, kad orą tik tai traukia. Nu tai, pliusas su minusu gali būti sumaišyti. Žodžiu, žiūrim toliau. Ir čia kamutą reikia uždėti. Čia tokia jungtis dar visai įdomi. Sujungtos žarnos su vienu hamutu. Tai nežinau, ar aš čia senamadiškas, ar čia kažkas, tai kažką išrado naujo. Ar čia tas antras hamutas taip kabantis skaitosi už du. Aišku, čia grįžtama, slėgio nėra, nu, bet nesvarbu. Pašyla ten vis tiek susistovė tą žarną ir pasidaro nesandarį, tada pabėga benzas ir užsidega, va, kai fainai tada būna. Nu, atjungi paduodama dabar tiesiog į pakelį. O, girdžiu, kad čia burbuliuoja. Atėjau kuras, tikrai nedideliu jisai čia kiekį varo. Nu, jeigu čia geras kuro slėgis, kai su pirštu aš laisvai galiu jį sustabdyti, tai tada aš jau nežinau. Nu, reiškia, ant siurbliuko nėra sumaišyti pliusas minusas, ten viskas okei bus, tik tai problema turbūt tame, kad siurbliukas pats jau yra lavoniškas. Žodžiu, nusimsim galinę sėdynę ir žiūrėsim, kaip tas siurbliukas ten atrodo. Arba dar keura gal žalelį, baketę ar kažką. Žodžiu, kad kuro filtras taip būtų sukišęs, tai tikrai nemanau, nes aš čia laikant su pirštu vis tiek susidarytų slėgis, kadangi kuras šiek tiek praeina pro filtrą, jeigu, sakykime, jisai sukišęs. Tai šiek tiek praeina, tai aš kai laikau su pirštu, čia turi vis tiek per kiek laiko susidarytas lygis, bet nekoks, tai tada jau aš neišlaikysiu su pirštu, bet tuočiu išlaikau, tai esmė, kad jo, su filtru nelabai čia gali būti problemus. Na ir atsidaręs čia pamačiau, kad kuro siurbliuko laidai yra tokį, nu, biškį susirdžiusią fiškę ir galima juos sumainyti vietom. Tai sumainiau dabar ant bajerio, nes būna tokių variantų, kad kai atvirkščiai yra, jisai paduoda kurą, bet labai silpnai paduoda. Tai vat pažiūrėsim dabar, kaip dabar paduoda, nepaduoda. Tai ne visgi, panašu, kad nesumaišyta, nes iš vis nepumpuoja atvirkščiai. Ir spėkit ką, siurbliukas aišku čia neorganalus matosi, jis aišku pridėliota visai, čia smagiai, nu tai čia tarkim. Bet esmė tame, kad panaudota yra lieva kuro žarna, kad, nu, šiaip aišku nelabai gali teisti žmonių, kas panaudojo už tai, kad Lietuvoje nėra taip lengva nusipirkti normalią kuro žarną, kur benuėsi ten, žodžiu. Na, žodžiu, esmėtame, kad jinai prakiūrus matosi. Tai vat, pakeisim ir čia ir išeina visas kuros lėgis. Pakeisim ir turi važiuoti. Nu, bet blemba, blemba, pažiūrėkit, kokia kokybiška jungtis yra. Kaip kokybiškai čia sulituota. Čia aš net nežinau, kaip taip sugebėti šis sulituot. Ir ta prasme, jeigu šitoj vietoj sukibirkščiuoja, tai mes išlėkėm į orą. Tiesiog paplekšnot per petį ir tada per galvą duot gerai. Ir viskas. Solitavom čia tą kontakčiuką, viską gražiai dabar tvarkingai. Išsilieja. Žurnelės tai naujos neturėjau, tai ta prasme kokybiškos. Tai panaudojau, nu, iš esmės dar kokybiškesnė čia iš originaliai mašinos, nežinau kokios. Tiesiog gabalas ten gulėjo dėžėje iš langų. Tai jo, kuro žurnelė. Original tarnaus visą gyvenimą. Na ir dedam atgal, pažiūrėsim, kaip dabar viskas čia jau vyksta. Taigi surinkom ten viską ir dabar iš karto maunam ant grįžtamų. Paduodamas ten pajungtą viskas ir žiūrėsim, kaip per pagrįžtamą varo turėtų sukelt slėgį ir tada pradėti varyti kurą per grįžtamą. Ir net siurbliukas turėtumėm girdėti, kaip jisai jau sukelia slėgį, kad niau, kažkas tokio būtų. Nu va, viskas tvarkelį. To kuro, taip sakyčiau, nedaug grįžta, tai gal, nežinau, koks tas siurbliukas įdėtas, gal jis ten per silpnas biškį. Nu, bet žodžiu, jeigu anksčiau viskas buvo gerai, tai turėtų ir būti gerai.
tai viskas būtų gerai, bet čia srauto matuokliai yra bloga. Nes ties ta vieta, kur laisvos apsukos, kur dažniausiai dirba, jinai grybauja, čia biškį bandžiau tik pareguliuoti, bet esmė, kad nėra ką čia reguliuoti, nes tie kontaktai normaliai neveikia. Čia jau tas kaušas jau buvo nukeltas, čia tik užmestas dangtelis, už tai čia aš nusėmiau jį pasižiūrėti, gal pareguliuoti, čia labiau gal buvo reguliuota kažkas. Kas konkrečiai matosi, tai kad tos blitukės buvo lankstytos, tai būna padeda, kad jas palenkia ir kitoje vietoje kontaktas tada slysta, ten kur nenusitrynė ir jinai vėl veikia normaliai. Bet čia, nu žodžiu, gal nepalenkta normaliai, gal kažkas, tai kažkaip tai esmė tame, kad jinai neveikia normaliai. Už tai čia jisai taip pulsuoja, nes jisai, taip sakant, tą matuoklį siunčia signalą, voltažą, kiek oro gauna, variklis pasiskaičiuoja. O ten, kai tas voltažas šokinėja, aukštyn žemyn šokinėja, belė kaip, nes kontakto normaliai negauna. Tai už tai ir tas variklis tai daugiau kuro duoda, tai mažiau kuro duoda ir, žodžiu, už tai nedirba normaliai. Šiaip važiuojant su kėlus apsukas, jisai normaliai dirba ir, aišku, turėtų normaliai dirbti, nes pati populiariausia vieta yra laisvos apsukos, ten ir išdyla, o kai važiuoji, būna aukščiau ir viskas būna normaliai. Tai palankstim tuos kontaktus, panašu, kad pavyko į naują vietą atstatyti, dirba neblogai. Ir sureguliavom dar mišinį, čia buvo apie 40, tai tą ratuką pasukant srauto matuoklis. Užliesinom, kad, nu, ta prasme, iki 50 pakiltų ten, kur reikia. Zondas dirba, viskas atrodo normaliai. Nėra, kad jisai stebuklingai čia dirbtų taip, nu, tik tiesiog gazą priimtų, dirba tai nieko čia. Na, aišku, pats variklis girdisi, kad tarška kažkas, spėjo, kad bus poštuvai padėlė kažkas ten. Ne voštovai, tiksliau, o koromistoje ar velinėlis, o ta kažkas kaip ten jie mėgsta. O šiaip taip pusėvenio viskas. Mišinukas laikosi tvarkingai. Na, tai didžiąją problemą išsprendė, važiuoja viskas kaip ir normaliai ten. Toliau avarinis neveikia. Tai kadangi savo sprendžiau posūkių problemą, tai neturėtų būti sudėtinga čia. Tai bent jau pagal apibūdinimą, tai pasirodė man, kad čia bus mygtukas avarinio. Dabar tai veikia varinis. Ar jisai laukė neveikia? Ne, čia veikia. Čia iš tų variantų, kai kartais neveikia. A, čia neveikia. Priekį neveikia. Ok. Priekį neveikia. Tai reiškia, kad lemputis turbūt bus, ar ten kažkas prie lempučių. Manau. Gerai, tada usukis. Tai greit mirksi už tai, kad ten nedega ir nemirksi irgi, ne? Čia nemirksi. Kita pusė irgi nemirksi. Tai reiškia, čia bus greičiausiai priekį problema. Pradžiai nusimsim stikliuką posūkiu ir pažiūrėsim. Šiaip elektrų netvarkau tikrai, kaip ir sakiau 100 kartų, bet čia E30, kai čia ta elektra yra paprasta, kur eina suprasti normaliam žmogui paprastam, tai dar galiu pasikrapštyti kartais, kai noro yra. Filtriuką dar kurvo pakeisim, tuo pačiu vis tiek naujas yra. Pajudinom lemputę ir pradėjau veikti. Tai ką, išimsim lemputę, sutepsim tą visą supranti reikalą. Ir viskas, čia dar biškį nubirėjo tas oranžinis reikalas nuo lemputės, nors čia jai net nereikia to oranžinio reikalo, nes yra šitas pasitikliukas oranžinis. Tai jo, mano pusės spėjo tas pats, žiūrėsim. Sureguliavom voštuvėlius. Ten pagrindė buvo visur šiek tiek per dideli tarpeliai. Vienas buvo šiek tiek užspaustas, nu, tiksliau neužspaustas, o mažesnis tarpelis negu reikia. Ką čia matom dar, tai kad seno tipo varžtai palikti. Kažkodėl tais, nu, palikti, nes aš nelabai tikiu, kad čia tas variklis nebuvo ardytas. O šiaip tai matosi, kad labai neblogai dar išsilaikė ir koromislai, ir velenėlis, tai čia greičiausiai buvo kažkada tvarkytas tas variklis. Tai tie dalykai atrodo visai neblogai. Šitie gumukai irgi kažkada keisti matosi, nes nėra mediniai. Bet vis tiek mes, aišku, pakeisim vėl jos naujus. Žiūrėsiu dar, ar šito štangelės iš galų nėra prakirstos keurai. Nes jeigu prakirstos, tai čia teplos spaudimas dingsta ir tie dėlimai labai smagiai vyksta, bet pagal tai, kad nelabai čia kas padėlė yra dabar bent jau, tai spėjau, kad nebus prakirstos. Dar pakeisim čia soklio žarnelę, kadangi čia jinai medinė. Dar pečiukas visiškai nereaguoja nieko, tai irgi reiks žiūrėti, kas ten kaip kur yra. Ar ateina ten maitinimai srovės kokios, ar neteina.
kūro filtrą irgi pakeitėm, tai dabar pečiukas jokia padėtim neveikia. Į saugiklį ateina srovė, tai dabar nusėmam, žiūrim, kaip varikliukas čia atrodo viską. Na ir realybė tokia, kad jisai nesisuka, tai žodžiu, jisai užstrigęs yra, už tai neveikia. Neaišku, gali būti, aišku, ir sudegus ten dabar ir pečiukų relė ir panašiai, už tai, kad kai nesisuka, neaušina tos relės pečiukų, nu tiksliau varžos, ne relės. Ir ta varža kaista, žodžiu, gali būti jau sudegus. Aišku, ir nuo korozijos gali būti neparėjus, nes jau tiek sena mašina korozija ir to labiau pats varikliukas dėl korozijos užstrigęs yra. Tai žiūrėsim, galbūt pavyks tą patį varikliuką atgaivinti, jeigu ten įvorys neprasisuks per korpusą. Jeigu prasisuks, tada varikliuko reiks ir skambinsim, žiūrėsim, ką sakys žmogelis. Taip pat reiks pasitikrinti, ar ta varža paduoda srovę. Tai dabar išsimsim varikliuką, manau. Išsimėm tą motoriuką ir žodžiu, prasukom jį, jisai sunkiai tai prasisuka, bet esmė, kad nu, šitą įvorį sukasi per ją, viskas ok. O čia sukasi kartu ašelį su įvorė. Ir žodžiu, nieko gero. Tai dar išsitraukiau dabar angliuką vieną, pažiūrėti, kiek čia jau likęs. Čia sudėlės normaliai jau ir inkaras matosi suvalgytas irgi. Tai esmė, kad neverta knistis čia kažką bandyti išgelbėti, nes nelabai čia ir ką išgelbėti. Pažiūrėsim dar kokie reikalai dabar, ar ateina srovė, ar nieks nesudegė čia dar papildomai, ar veikia tą pečiukų relė, tai tiesiog nuo ketvirtos iki nulinės padėties. Tai ketvirta padėtis tiesiogiai, ne per varžą, tai turi būti, žodžiu, 12, paskui visos kitos padėtys, trečia, antra ir pirma per varžą. Tai žodžiu, čia turim matyti ant visų padėčių apie 12 voltų. Vienas, yra ketvirta padėtis, trečia padėtis, antra padėtis, pirma padėtis ir išjungti. Reiškia, pečiuko varža gyva, viskas normaliai, tik tai įdedam ventiliatorių ir turi veikti. Čia beje šitą fiškę reikia nepamiršti pajungti, nes jis irgi, ta prasme, aktyvuoja čia parėlę, pečiuko visą sistemą ir panašiai. Turim naują motoriuką, tai dedam ir bus baigtas projektas.